Sveiki visi, mano vardas Darius ir jūs žiūrit Agro Reidą. Šiandieną sveikinuosi iš Agro koncerno, šiandieną vyksta lauko diena, susitiksiu su Arnu ir jis mums papasakos, kokias naujoves turi pristatyti ūkininkams. Taigi, staisykite patogiai ir geros peržiūros. Laukeliai, kaip tie laukeliai sausra išgyvena? Blogai, kaip ir visi laukai. Dabar ką gal nerodys niekas čia jums, ne, šito dalyko, tai einam parodysiu Agro Reidą. Kam šitie autobusai? Keliui geresnį rytoj. Turim bendrą technikos demonstraciją, kur demonstruojam ir tiksliųjų technologijų teikiamas naudas ir pačią techniką. Vienas aukščiausių potencialo derliaus bendrai Europai. Labai gerai veislė atrodanti ir pas mus prigijus. Gal duosi pavairuoti? Laisvai. Per metus netoli milijonus investuojam. Aš planuoju būti elektros tiekėjas, renkuos elektrą. Tai Agro koncernas šiemet yra nemažas elektros tiekėjas, daug tonų parduos. Aš žinai, kad negelažų žmogus esu, bet man vis tiek labai patinka. Susipažint, ką mašinas gali. Norim kuo daugiau iš hektaro tonų baltymų užauginti. Tai va čia va, turėjom rapsą labai netikusi, labai prastais mums sudygo. Norim Žemės ūkio muziejų tokio įkurti. Labas, Arnai. Sveikas, Dariau. Susirinkom vėl į didžiąją lauko dieną, ar ne? Ir šiemet jinai bus didesnė du kartus nei pernai. Jo, tu teisus. Tai šiemet ne tik laukeliuose, kurių jau kelintus metus darom ar ne, darom renginį, bet ir už autostrados, dar 8 hektarai žemės, kur demonstracijas technikos šiandien darysim. Mhm. Tai visai įdomu, smagu ir... Laukiam tų žmonių, tai vat pradėjo rinktis visi, vat pirmasis užėjimas, kaip aš sakau, pirmoji dienos pradžia ir kaip keista, kiek teko matyti žmonių, žinai, kaip visada žmonės suvažiuoja iš Joniškio, Klaipėdos, Pasvalio, bet vietiniai atvažiuos tikriausiai į vakarinę dalį. Einam, gal aš arčiau parodysiu, kaip ir kas ten vyksta pas mus, ar ne? Tai va, tai neužilgo vyks atidarymas, kalbės įmonės direktorius Edgaras Šakys, vėliau ant scenos prisijungs kiti prelegentai ir keliausim tada jau į laukelius. Mhm. Tai va, čia registratūra, matai, žmonės registruoja atvykstančius. Ir šiandien, žinai, šiemet tęsiam tą kosminę idėją savo pavasarį, kur pradėjom. Planetos tokios gražios kabo, vėl žvaigždės visur aplinkoje ir, nu, gražiai, man atrodo, įsikūrė. Agro koncernas, šiaip kaip įmonių grupė, šiandien investuoja. Ir investuoja pakankamai nemažai į žemės ūkio, kaip mes tikim ateitį. Tikim, kad būtent šiandien čia, tos darbo laukose, tuo savo noru kažką keisti, kažką kurti, mes ir artėjom link to, kažkada atrodžiusiu kosmoso. Šiandien tai yra dabartis. Gerą kalbą pasakėt. Nu, ačiū, Dariu. Dabar visi žmonės yra pakviesti į laukelius. Taip, jau išėjo vat, grupė pajudėjo tolokai. Tai einam, pasižiūrėsim, kas čia dabar. Po to galėsim sėsti į automoto mūsų ir keliauti už autostrados. Pažiūrėsim, ką šiandien deminsim, ar ne? Laukeliai. Kaip tie laukeliai sausra išgyvena? Blogai, kaip ir visi laukai. Palijo dabar prieš pat parodą savaitgalį. Gavom apie 30 mm kritulių, tai pasitaisė vaizdas laukeliuose. Šiek tiek jau atsileido ir tiek kviečiai lapus išviniojo, nes matėm, vat, labai gerai pastebėjom, kurios veislės yra vis dėlto sausrai jautresnės, kurios ne. Tai tos duomenys susifiksavom, tas yra mums naudinga ir ateity bus naudinga. Tai esminis klausimas, ar tas lietus išgelbės šiemetinius pasėlius? Aš manau, kad žeminius kviečius daug kam padės, nes yra regionų, yra laukų, kur jau jie nudegė ir žuvė, buvo iki lietaus. Tai jeigu ateini ir ten yra šienas, tai tu lyg kiek nori, tas šienas nebepažaliuos. Bet šiuo atveju, vat, kaip yra vat pas mus dabar irgi, vat, prieikiam ar ne, nu, sakykime, čia va demonstravom kaip tik trijų potencialų technologijas. Tai vat čia, sakykime, žemo potencialo technologijai, bet nesmė, ne į tai fokusuojame. Tai vat, jeigu pasižiūrėsi, va, tai va, grūdą tu atlenksi, tai vat, grūdas yra grinai pildymo fazė, ir ne, jis įgauna savo masę. Tai va, dabar, kada jis įgauna masę, tu jau gausi kritulių drėgmės, ar ne, tai tie grūdai turi potencialą būti sunkesni ir didesnį hektolitrą turėti. Tai vat, pavyzdžiui, pernai hektolitro trūko dėl keletos priežasčių, vienas iš jų gal buvo azotinių trašų, sakykime, klausimai, bet mano galva pernai hektolitro klausimas buvo labai stipriai susietas su pertekliniu vandens kiekiu, būtent grūdo pildymo tarpsnį. Čia kažkas kažką parodė, jau liko kabėti tas javas. Tai va, žiūrėti, kiek užmėgstam, mes čia turim va, šiuo atveju varputį 5 grūdai, čia irgi 5. Čia 4 greičiausiai, tas mirsmulkų, šri 4, nu, potencialo iš esmės yra.
Tai va, tikimės, kad išsilaikys ir tas tie krituliai iš tikrųjų leis grūdam nesusitraukti. Tai jeigu va tą mes gaunam, tai jau galim būti sąlyginai patenkinti pagal tai, ką matėm prieš savaitę, vaizdas labai pasikeis. O kokias naujienas šiemet esat paruošę ūkininkam pademonstruoti? Kalbėjom apie skirtingų potencialų technologijas, tai va, kas su mumis dirba, žino, kad mes jiems perteikiam kiekvienais metais tiem klientam, perduodam savo know-how, rodydami aukšto, vidutinio ir žemo potencialų technologijas skirtingam savo kviečių ar veisliams, pavyzdžiui. Tai va čia irgi va veislių kolekcija yra sudėta. Tai šiemet gal iš tokių naujienų mes labai didelį dėmesį skiriam jau trejus gal metus, jau žiūrinėjom tą veislę, tai keramik, tai viena aukščiausia produktyvumo veislių turinčių, neturi tokių nesprendžiamų bėdų. Tai kaip ir viską apsitvarkom, pagrindė ligos, aptoriozė, miltligė gal biškiai jautresnė, bet Lietuvoje tai nebėda. Ir A klasės, negula, vienas aukščiausių potencialo derliaus bendrai Europoje. Labai gerai veislė atrodanti ir pas mus prigijus. Tada turim premium seeds liniją, apie kurią šiandien irgi kolega užsimins, Robertas, kalba ar ne. Tada visi vat, jau keli metai vat, dėl šitos veislės, taip jau sako, labai jinai čia įspūdinga ir graži ir pritariu. Kas liečia grožį, tai labai įspūdinga elektra. Va, euforijos veislės, veislė lygiai taip pat aukšto žemo vidutinio potencialo rodom, demonstruojam. Žmonės irgi gali susidaryti vaizdą. Ir ką jau matom, vat ir stendė ten neparodžiau, Arūnas jau pademonstravo su Egle, kad iš tikrųjų jau tankume varpų skaičiui tas jaučiasi, kur intensyvi technologija ir mažiau intensyvi. Tai trešta visur vienodai, yra 200 kg azoto bendrai atiduota per vegetaciją. Bet būtent purškimai, kurių kainas sviruoja taip nuo pigiausios iki brangiausios apie 20%, mums šiandien duoda daugiau negu 20%, nu apie 20% stiebų produktyvių šiandien turi daugiau ten, kur investuota daugiau. Ateinantis klimato iššūkiai niekaip nekoreliuoja su tais mažinimo principais. Veislės tam gali tik padėti. Tai va, veislės irgi pamatėm kažkurios, kurios ausrės paresnės. Kas biški gal liūdina šito renginio metu, kad tiek daug duomenų mes surenkam, nes vat kasdieną eina grupė žmonių, kurie dirba nuolat, renka duomenis, skaičiuoja kažką, jie ten vertina, matuoja. Tai juos suvedam realiai, visus susisteminam tik tais gruodį. Nes labai didelė masė jų gaunasi. Tai va tada išleidžiam savo leidinį rekomendacinį patirtis priemonės tikslai ir tada visi pasižiūri, kaip kas apie ką. Tai manau, kad kitų metų leidinys bus skirtas sausrai. Nes iš esmės mes ją pergyvenam vasariniuose javuose, va tik dabar jie išsitėsi lygiai tas pats ir su javais. Kokia čia lentelė turim? Ai, čia skirtingi apelimai, tai jau kelinti metai darom tyrimus su visokiais sėklos apelimais, tai biostimuliatorius naudojam. Šiaip labai stipriai pasiteisnės yra autrūnas SD ir yra autrūnas. Tai autrūnas laukuose žvėriškai matosi skirtumai kaip purški. Ant sėklų irgi labai stipriai, tai va čia Arūnas su kolegom irgi šnekėjo. Kas dar? Beicai, standartiniai beicai, sistyva beicas labai stiprus geras nuo ligų, tai va truputėlį jie čia aptarė. Žiūrėsim duomenis ir stebėsim, nes ligų plitimas šiemet labai mažas, sąlyginai mažas ir ligų taip lengvai nepamatys. Taip pat ir fungicidų tyrime, va kur dabar žemdirbiai susirinkė, tai ten lygiai tas pats Levetas šiandien šnekėjo apie tai. Ir šnekės, tai nu, nelabai yra didelis skirtumai ką rodyt. Jau pirmą purškimą kur padaryti, ten jau matosi kažkokie tai tendencijos, bet sakykime, jos pradėjo matytis tik tais penktadienį. Kažkas tokio mes čia atėjo, pamatėm, kad jau po truputį purškimai skiriasi ar ne. Tai jau duomenų neberinkom, nebesisteminom, tiesiog darbai eina savo eiga. Tai vėl pavasarinių konferencijų cikle mes kalbėsim daugiau apie fungicidus. Nes ką matom, tai vis tiek, kad kai net sausa, gaunam tą nu, biostimulacinį tokį savotišką poveikį ir tie lapai apačioje ilgiau išlieka žali, lyginant su standartiniam šitam. Pupos, dabar ką gal nerodys niekas čia jums, ne, šito dalyko, tai einam parodysiu agrareidui. Tai pernai kas dalyvavo, tai čia va šita masyvė prie autostrados čia buvo tuši. Čia praktiškai niekas neaugo. Ir tai buvo pagrindė dėl to, kad... Dėl drenažo. Būtent, jo, užmirko pavasarį ir mes negalėjom nei sėti, nei kažką, tai vat susitvarkėm, investavom į melioraciją. Tai dabar yra vienoj vietoj niekad laukelis nebeatsiras, nes įrengiam tiesiog šulinį. Tai tą ir visada žemdirbius akcentuoju, kad gerus laukus, kurie turi gerą balą, kurie, iš kurių gali gauti daug, investuoti į drenažą būtina ir va čia vat va... Kiurkso. Tai nuo tolo matosi, kad čia nėra laukelio ir visi sako, kas čia nesudygo, kas čia ką padarė, iš tikrųjų čia niekas nieko nepasėjo.
Tai va, taip ir palikom. Ir dabar tą drenažą mes mėgaujamės jo tikiamais privalumais. Vėl elektra. Čia pigesnė gal? Čia pigesnė elektra. Jo, geras, sakai. Čia mes padarėm tokius, paėmėm 4 veislės, parašėm jas čia, padeklaravom. Vėlgi yra randomizacija. Bet čia turim, jo, ir keramikas, elektra, artistas, euforija. Bet va čia, va, jeigu ateisi, va, pamatysi, kad tai yra veislių mišiniai šalia. Tai mes uždėjom standartinės veislės tam, kad matytumėm, kiek tie mišiniai lenkia arba atsilieka nuo šitų. Tai va, jeigu matysi, kai kur yra varpos be akuotų, kitur yra su akuotais, tai čia ne pabiros, čia tiesiog sąmojingai, skirtingom proporcijom yra sumaišyta. Va čia irgi matosi dviejų skirtingų spalvų lapai. Čia va jau labai aiškiai matosi, kur elektros varpa, kur ne elektros varpa irgi. Kur? Nu va, pavyzdžiui, tu matai, ar ne, va čia elektra aukštesnė biškė, ar ne. Ir tu tada matai žemiau esančias su tokias trumpesnės, statesnės varpas. Va šitą pavyzdžiui, ar ne, čia va elektra, čia ne elektra. Ir tai va tokį mišinį darom. Kam tos mišinius darom, tai iš esmės užsienio literatūroje pastebėjom šitą faktą ir nu, jis daug nemažai tyrinėtas, bet esmė, kad kas kartą, kai veislės pasikeičia, nu, jie reikia iš naujo tyrimą daryti. Tai mes norim pasižiūrėti, kokiom proporcijom mums reikia maišyti kokias veislės tam, kad stabdytumėm ligų plitimą ir išgulimą mažintumėm. Ir kitas dalykas, derlingumas gaunasi vidutinis yra stabilesnis negu pavienių veislių, nes jeigu viena veislė iššauna iš mišinio labai stipriai, tai kitos būna žemiau, o vidurkis visada bus, nu, taip pakankamai gerai, ar ne? Tai mes žemės ūkis, šiaip idėjas, yra ūkių, kurie siekia rekordų, bet yra ūkių, kurie siekia stabilumo, o stabilus geras rezultatas yra dažnu atveju geriau nei rekordų vaikymasis, pelno išraiškos prasme, kitom prasmėm. Tai vat tam ir darom šitą dalyką ir dabar turiu pasididžiuoti kolegą Simonu Saikausku, kuris kaip tik doktorantūros studijos tą tematiką vykdo ir tikimės turėti daugiau praktikos, daugiau žinių būtent dėl veislių mišinių, kuriuos gal nu ateity ir pasiūlysim kažkam net pamiksuoti ar įsigyti, nežinau. Tada čia turim, va, pavyzdžiui, baltymų projektą. Tai va kolegė Loreta, va, kaip tik dabar visai grupiai pristatinėja ir kalba apie poreikį supirkėjų. Ką perka ir kokiu vengti priemaišų ir kitų dalykų, kokiu parametrų reikia kviečių, kad mums eksportuoti būtų lengviau. Tai yra vienas. Antras dalykas, tai yra bus kalbama apie mūsų baltymų projektą. Tai va šitos veislės, va, kas čia susieta iki va, vėl elektros, kaip tu sakai. Tai mes norim kuo daugiau iš hektaro tonų baltymų užauginti ir čia turim tokį tikslą ir tą tikslą bandom pasiekti. O kam jums tie baltymai? Dėl fabriko? Taip, dėl fabriko Šiaurės Lietuvoje, nes galvojam ten krakmolą ir baltymus išgauti ir mintis yra, kad ta technologija gali būti adaptuota prie veislių ir gauti, jeigu vieną kitą procentą daugiau baltymų, tai ir žemdirbiui tada būtų, galėtumėm, sakykim, skirti papildomus kažkokius pinigus. Tai viskas turi visada apsimokėti ir tą va, dabar žiūrim, kad mažoje apimtyje surastumėm tos receptus, kaip reikia dirbti. Ir po to vėliau jau išeisim gal į gamybą ir rekomendacijas viešas, tai nebus greitai, čia daug darbo yra, kelių metų projektas, bet tikimės, kad mes jį užbaigsim, iki kol fabrikas stovės ir pradės veikti. Tada va čia turim tręšimo bandymus, tai va skirtingos azoto dozės atiduotos elektrai, nes vėlgi pasikartosiu. Vėl elektra? Taip, taip. Mes... Tai čia kiek elektros laukelių yra? Dariau, aš galvoju energetikos ministerijoje čia. Jeigu taip rimtai, tai veislė, nu, žiauri gražiai atrodantis javai ir ūkininkai nori jos labai pabandyti, pasėti pas save, nes atrodo įspūdingai. Derliaus parametrai irgi neblogi. Šiaip, vat, kas yra, tai yra dvi problemos jos. Tai yra išgulimas ir hektolitro masė. Tai mes, vat, skirtingais trešimais bandom abu pažaboti. Tai reiškia rekomenduoti gal kartais mažesnį azotinį trešimą, o gal kaip tik didesnį su kažkokiam kitokiam programom, vėlinant sėją ar dar kažką darant ar ne. Tai va čia va, turėjom rapsą labai netikusi, pernai norėjom, šį pavasarį norėjom jį naikinti, labai prastais mums sudygo, bet palikom, tai dar kažką čia iškulsim iš jo. Ir, o kodėl jis prastas? Dėl to, kad sudygo prastai, pirmiausia, buvo prastas labai daigumas lauko, nes sausos labai nepalankios oro sąlygos buvo tam. Grinai dėl oro sąlygų? Iš tikrųjų taip, ir antras dalykas nusikėlė sėja,
Tai vat tiesiog palikom vaizdą, kaip atrodo, tai yra vat kai kuriuose vietose ir pikdžiulės daug sunkiau paveiktos, dėl to, kad dygimas buvo nevienodas, nes naudojami kontaktiniai herbicidai. Rapsų šiemet parodoje neturim, bet nematau čia didelės problemos, nes visam regione buvo tas pats. Laukelių nelaistom, nieko nedarom, tai reiškia gyvenam kaip žemdirbiai gyvena ir man tas atrodo geriausias įvertinimas, ar ne, kai vat visi ateina ir pamato realiom sąlygom, kaip kas atrodo ir kaip kas veikia. Aš planuoju būti elektros tiekėjas ir renkuos elektrą. Tai agrokoncernas šiemet yra nemažas elektros tiekėjas, daug tonų parduosim. Nu, laukeliais, bet dar ir matau eskavatorių dirba už kelio. Čia nugriovėm biškį senų pastatų ir dabar statysim antrą tokį fisiuką. Vat kaip dar ir antrą tokį pat? Nu, ne visai daugiau pat, bet panašiai kvadratūra. Labai irgi bus gražus, modernus. Tai šiek tiek darbuotojam daugiau vietos, nes nebetelpam šitam, jeigu taip atvirai. O kiek žmonių dirba? Ofise? Taip. Gal 150 kažkas. Tai va, ir kitas dalykas turėsim, nu, ten papildomų tokių patalpų tolimesniai plėtrai, naujam projektam. Ir svarbiausia, tai kas įdomu tikriausiai visiems, tai norim Žemės ūkio muziejų tokio įkurti. O kas tą muziejų būtų, seni traktoriai? Ne, ten gal būtų daugiau priešingai. Naujas, modernus, progresyvus žemės ūkis demonstruojamas būtent tam, kad pritrauktumėm daugiau žmonių į žemės ūkį, būtent specialistų jaunų. Ta prasme, tikslas mūsų, kad iki 30 metų visi, kiekvienas moksleivis jau būtų aplankęs tą muziejų. Tai mūsų tikslas tiesiog gerinti žemės ūkio įvaizdį bendrai. Tai tam nemažai, labai nemažai pinigų skiriam ir tikimės, kad ateis tai realybė vieną dieną ir galėsim pasidžiaugti kartu irgi su žemdirbių bendruomenė, kad darom tokius darbus, nes matom, kad nu, tiesiog reikia didesnio dėmesio žemės ūkiui, kad apie jį visi iš teigiamos pusės daugiau galvotų, nes matot, kaip lengvai priešinamės ar ne su miesto žmonėm ir dažnai būna, norim to, kad nebūtų. Visi teikiam, kad dirbam šio krašto labui, statom, kuriam, kiekvienas ūkis tam tveriasi, statosi. Bendrai kaimai gyvuotų, regionų būtų politika konkurencingesnė. Tai va taip ir norim, kad iš tikrųjų daugiau žmonių tą kaimą matytų iš teigiamos pusės. Tai va tam ir darom. Čia iš tikrųjų jau ir atėjom. Iki elektros. ten iki elektros. Vėl elektros. Tai va, okay. Čia visas plotas, tai man matosi, kai kur podirviai tokie pradžiūvė, nes čia sausros irgi liesti. Bet va, čia yra anksti. Vėliausias jos, čia spalio vidury yra pasieta. Tai vėl dėl ko tą darom, bandom vėlinti sėją ir normas kaitaliojam, tai čia skirtingos normos ir sėjos laikas. Ir bandomės šitų kviečių išgauti, kad jie negriūtų. Nes šita veislė turi tokią problemą, jinai pakankamai nemažai gulasi. Bandom surasti tą lūžio tašką ar ne, kas dėl sėjos normų rekomendacijų, dėl sėjos laiko rekomendacijų. Tai uždėtas pakankamai nemažas bandymas. Tai va čia va pravažiavus, jau praėjus ar ne, mes va, iš karto matom kitą sėjos laiką, tai čia yra jau spalio 5. Tai va jau matom iš karto, kad pasėliai stambesni, tokie masyvesni. Jeigu eisim dar anksčiau, tai nueisim iki rugsėjo galo. Tai ten vėl turim dar geresnį vaizdą, ar ne? Čia vat jau matosi, kai kur dryžiai, čia melioracijos visokie jau buvo pradėję lysti. Tai va dabar krituliukai gavom, turėtų jau po truputį stabilizuoti situaciją. Ūgis aišku nebesikeis, bet bent jau baranda atrodys gražiau, tvarkingiau. Čia vat apie veislės kolegą šneka, kiek stiebukas turėjo, tai labai stipriai kai vienos atmetė, kitos paaugino. Tiesiog sužymėjom taip Excelio spalvom. Kur yra rečiausi pasėliai, kur tankiausi, bet iš esmės nėra didelio skirtumo šiandien, nes visi sugrįžo į 600 stiebų kvadratinę metrę. Tai manau, kad vienaip ar kitaip čia bus neblogi rezultatai, neblogas derlius. Tai vat kas gerai, tai vėl matom, kad keramikas buvo pakankamai stabilus ir geras. Rugsėjo sėta. Taip, rugsėjo 21. Tai va, jau matai, kad irgi ūgis toks, tai aš žinok, nesidyvičiau, kad šitas va blokas taip ims ir ant šono upt, per gerą vietą nugrius. Tai, nu, tuo klausimu sudėtingai žabojama, pažabojama veislė, bet augimo reguliatorių programą irgi dar bandom visai žiūrim, kaip padaryti, kad jin būtų įdomi. Bet jeigu atvirai, man asmeniškai keramikas šiandien daug labiau imponuoja. Kodėl? Nes kontroliuojamas, nes tu žinai, ko iš jo tikėtis, nes tu gali jam technologiją parašyti normalią, o su šito tu turi daug kintamųjų ir ne visom technologijom, ne kiekvienam ūkiui tiks,
masiniai rekomendacijai bus labai sudėtinga su jie dirbti. Kitas dalykas, žmonės turi irgi šiek tiek pastebėti, įsisąmonti, kad tai bus smulkius gan grūdus auginanti veislė. Ir vat jeigu matėjai, tam gale jau buvo pilnai, nu jau grūdas gerokai labiau užpildytas, ar ne, ties varputės vidurį. Čia vat vadinasi vėlyvesnis šiek tiek pildymas. Ir tie grūdai nebus stambus, nes jie tiesiog yra smulkia grūdė veislė. Tai hektolitras yra prastas kokybiniai rodikliai, gal netokį stabilus. Tai va, bet visiems fanams turėsim kažką pasiūlyti. Elektros fanams. Kam šitie autobusai? Keliu geresnį rytoj. Važiuosime kitas stoteles, tai už autostrados ten turim ir technikos demonstraciją, ir tikslųjų technologijų tokį paketą informacijos. Bus pristatyta daug dalykų ir jie labai puikiai turi sinergijų su Bednaro išmane technika. Ten sėjamosiom, kurios pakankamai tiksliai ir kokybiškai išsėja sėklas, tiek su trašom, kurias išberti gali važiuodamas. Tai daug tokių niuansų, kurie iš tikrųjų gelbsti ir padeda eiti į priekį kiekvienam žemės ūkio atstovui. Tai va, tikimės, kad irgi žemdirbiai ten atsiradė, kažką pamatys ir galbūt jiems patiks idėja ar pats įrankis ir juo naudosis. Nes mūsų tikslas, kad žemės ūkis tiesiog eitų į priekį. Ne? Mes turim tokį pagrindinį savo tikslą ir tam autobusu tikrai skirsim. Jeigu muziejų galim pastatyti, autobusą nuvažiuoti gerų dalykų, pažiūrėti irgi rasim. Važiuojam. Važiuojam. Gal duosi pavairuoti? Laisvai. Kur važiuojam? Važiuojam labai toli į tolimą kelionę. Tai yra į kitą kelio pusę. Pakelkit rankas. Ar esat buvę kas nors kitoje automagistralės pusėje? Esat buvę. Šiandien ne. Nu gerai, klausykit, gerbiami ūkininkai, jūsų čia daugelis yra. Tai pasakykit sąžininkai, ar prasti šitie metai? Dai buvo dabar pataisyti. Jūs atstovas iš visos. Ar dai buvo pataisyti? Dar sakot pakelsi. Pataisė žodžiu. Pasitaisė. Jūsų kolega sako, kad pasitaisė. Ar sutinkat su juo? Kažkiek jo. Matyla gera byla. Kažkiek jo. Tai linkim, kad taip iš tiesų ir būtų. Tai atvažiavam Arnai į kitą kelio pusę, į bandymų lauką. Ir ką čia šiandien pademonstruoti? Tai šiandien ir technikos demonstracija čia yra. Tai va turim bendrą technikos demonstraciją, kur demonstruojam ir tikslųjų technologijų teikiamas naudas ir pačią techniką. Tai pavyzdžiui, va turim ir sėjamąją, kuri vienu metu gali dirbti su kintamų normų žemėlapiu sėjant sėklą ir trašas berint. Tai tada va turim dar vieną mašiną, kur tarpinius pasėlius pasėti yra visai neblogai. Su Alfa Drilliu, man atrodo, taip vadinasi. Aš žinai, kad negelažų žmogus esu, bet man vis tiek labai patinka susipažint, ką mašinos gali. Tai va čia, pavyzdžiui, buvo skutimas daromas ir iš karto va, bunkeris priekį stoviais pagal žemėlapius gali įterpti skirtingas trašas. Tai turim tokių bunkerių, kur gali būti net dvi iš karto trašus įterpamas, pavyzdžiui, kalis ir fosforas, jeigu reikia. Va, Žydrūnas neužgesino roboto mūsų, vis dar veikia, jis čia kažką daro. O kaip tam robotui sekės šį sezoną? Manau, kad gerai. Turėjom visokių įdomių dalykų, tai va šiandien Žydrūnas kaip tik ekranėje rodė, kas būna, va, nes dažniausias klausimas, kurį Facebook ir šiaip gaunam, kas būna, kai stulpas būna. Tai va Žydrūnas labai gerai yra parodęs, kas būna, kai kliūties neįvedi, kas būna, kai ją įvedi, jeigu įvedi netinkamai sistemą. Tai turėjo čia tokių prezentacijų rodė. Čia turim tokį gilesniam dirbimui žemės padargą. Ir aišku, pašnekėjom apie tuos kintamų normų žemėlapius, dirbožemio tyrimus, Dainius papasakojo. Taip pat Mindaugas pristatė Agro 247 atnaujintą programą, softą. Tai vat naujinam, keičiam prekės ženklą, po truputį atnaujinam, dedam naujas funkcijas. Ir tada sekantis žingsnis yra, kad mes turim apie sensorius dar daugiau duomenų iš ateities ūkio. Tai va Milda, kolegė agronome, renka toliau duomenis, jos pastoviai registruoja, kaip ten kas vyksta, kas ten kaip keičiasi. Ir jie supranti, puikiai atspindi pernai gautus rezultatus. Tai kol kas matom, kad su sensoriais trešiant trašų mažiau, tada trašų mažiau, kai sunaudojam, gaunasi ir produktyvių stebų atmetimas mažesnis, tai sausros metais ypatingai svarbu. Nu ir finale matom, kad tas technologijas veikia. Tai jau popietė, jau pirmoji grupė žmonių nuo 9 ryto išvažiavo papietauti, pasiimti dovanėlių ir kitų dalykų. Tai galiu pasakyti, kad pakankamai turiningai, kaip ir planavom. Mūsų tikslas buvo padaryti, visada yra kurti profesionalų turinį, daugiau apie tai, apie ką žemės ūkis yra, mano galva. O jis ir šiandien yra apie
gerus pasirinkimus, apie ilgalaikę kiekvieną ūkio strategiją, ką tu nori su to ūkiu padaryti ar ne, kokią linkmę eiti, ką kurti, ką sukurti arba ką, ko nedaryti. Ir šiandienai turėjom daug tokių dedamųjų apžvelgti galimybėms. Kai žmonės daugiau juda, daugiau žiūri, ieško, jie randa į tą savo ūkio mozaiką, kaip įdėti dar vieną gabalėlį, kažko, ko galbūt jam trūko. Tikiuosi, kad visiems kažkokią vertę sukūrėm čia buvusiems ir tikiuosi, kad žmonės randa iš to kažkokį tai privalumą ir džiaugsmą, ką jie prisivežė namo, galės pas save apsvarstyti ir galbūt įsidiegti. O gal tiesiog pradėti galvoti kitaip ir tyrimų daugiau darys kiekvieną savo ūkiją. Kas gal nebūtina, nes brangu labai. Tai irgi, vat, ką sakiau ir nuo scenos, tai laukelius per metus netoli milijonus investuojam. Bet kartu galiu pasidžiaugti, kad kiekvieną pavasarį profesionalias ataskaitas žmonės gauna. Mato skaičius, mato pasirinkimus, patys žinom, kaip rinktis, kokius produktus įvedinėti rinką geriau. Konkurentus neblogai žinom dėl to. Tai kaip ir viskas eina į priekį. Kaip ir gerai, manau, bendras žemės ūkio progresas, kaip aš visada ir sakau, ne? Du tikslai. Žemės ūkio progresas ir įvaizdis, tai kiek šiandien lydimus irgi. Super, tai ką, ačiū Tvarnai. Tai ačiū tau, Dariau. Ir ką, sėkmės. Aukštų gamybinę.